atsisveikinkite su stipriais nugaros skausmais. Išbandykite Cosmodis Classic rinkinį. Prisijunkite prie daugybės patenkintų naudotojų, kurie per 20 metų jau įsitikino Cosmodis Classic rinkinio efektyvumu. Ilgąją Cosmodisk dalį tvirtinkite išilgai stuburo, o trumpąją ties apatinę nugaros dalimi. Jį labai lengva užsidėti, o norint pajusti efektą, nešiotite reikia vos 3-4 valandas per dieną. Cosmodisk yra lankstus, todėl nevaržo judesių. Be to yra nematomas po drabužiais, tad niekas neįtars, kad jį nešiojate. Cosmodisk maloniai priglunda prie nugaros, subtiliai masažuoja, gerina kraujotaką ir tokiu būdu malšina skausmą. Neleiskite nugaros skausmui jūsų įveikti. Išbandykite Cosmodisk. Jūsų nugara tikrai bus dėkinga, o jūs vėl galėsite mėgautis gyvenimu. Nebelaukite, veikite jau dabar. Cosmodisk taip pat tvirtintas medicinos prietaisas. Jūs niekuo nerizikuojate. Išbandykite Cosmodisk per 30 dienų. Ir jei nebūsite visiškai patenkinti gaminiu, galėsite gražinti jį mums ir atgauti sumokėtus pinigus. Pakuotėje rasite ilgąją Cosmodisk dalį, skirtą visai nugarai ir trumpąją apatiniai nugaros daliai. Taip pat gausite medvilninį maišelį viskam laikyti ir mankštos programą, sudarytą iš nesudėtingų ir veiksmingų pratimų, skirtų nugarai stiprinti.